Lietuvos žemės ūkių rūmų pirmininkas Arūnas Svitojus pasirašo rezoliuciją. Ji bus įteikiama Lietuvos valdininkams. Jie prašoma mažinti didelių ūkių įtaką ir sparčiau remti mažus šeimos ūkius. Anot šeimos ūkininkų sąjungos vicepirmininko Vido Juodsnukio, ES ūkininkams skirtą finansavimą Lietuvoje pasidalyja didieji ūkininkai, o mažiesiems lieka nedaug. Suprivatizavo, aš dar pasakyčiau, susigrobė su parama politikų, su parama valdžios atstovų, nes be jų, praktiškai be jų paruoštų tvarkų, tokia situacija žemės ūkio politika nebūtų taip susikloščiusi, kad Lietuvoje patys brangiausi maisto produktai Europos Sąjungoje lyginamės prie Vengrijos, Slovakijos. Lietuvos šeimos ūkininkų sąjungos atstovai sako, didelių ūkių savininkams turėtų būti nustatytos išmokų lubos, mažinama parama. Didelį ūkį Panevėžio rajone valdantis Saulius Račkauskas turi 400 hektarų žemės, o dar 400 nuomoja. Jis norimos reformos naudingumu netiki. Yra ir karčios tokios, gal sakyčiau, patirties. Aš irgi kažkada buvau kooperatyvę, bet jis neįsilaikė nei 3 metų. Jis žlugo. Nes kiekvienas nori kuo daugiau uždirbti ir tą pelną pasidalyti. Aš nematau pagrindinių žemės ūkio tada ateities tikslų. Nes kada važinėjom per parodas, tarptautinės seminarus, matom parodose techniką visą laiką skambėja. Investicijos į ūkį vis didesni pinigai ateina. Pas mus, jeigu skaldyti ir vėl kažkaip tai dalintis į mažagabaryčius agregatus ar mažą cechus, tai labai būtų sudėtinga suvaldyti. Šeimos ūkininkų sąjungos atstovai teigia, kad smulkiųjų ūkių mažėjimas neigiamai veikia gyventojus. Maisto pramonėje tai pasireiškia kainų kilimu ir maisto kokybės prastėjimu. Kada beliks keli ūkininkai, stambios įmonių grupės, kurie, kaip sakyt, dominuos maisto gamyboje, tada jie diktuos ir sąlygas. O šiai dienai mes tikrai pigesnių maisto produktų galime įsigyti tiesiogiai iš ūkininkų už per pusę mažesnę kainą negu parduotuvėse. Žemaitijos krašto ūkininko Marijaus Čekavičiaus nuomonė, pridėtinės vertės mokestis lietuviškiems produktams turėtų būti nulinis. Tas dalykas turėtų būti ir visoje Europos Sąjungoje, mano nuomonė. Tuomet žmonės galėtų miestuose, kaimuose įsigyti švarų ekologišką maistą, jų sveikatingumas kūno būsenoje būtų geresnis, nereiktų tiek vaistų vartoti ir darbingumas būtų geresnis. Šeimos ūkiai labai svarbūs regionų gyvybingumui, o be jų ne tik nyksta Lietuvos kaimai, bet ir emigruoja žmonės, sako jaunasis ūkininkas Vytautas Buivydas. Situacija, kada kaimo gyventojas gyvendamas kaime nebegali išgyventi, tada kas belieka? Vaikai išsikrausio į didmiesčius arba tiesiog emigruoja. Ir mes turime didžiulę problemą, kada jaunimas tiesiog bėgte bėga iš kaimo ir nenori sugrįžti atgal. Smulkieji ūkininkai sako, kad trūksta informacijos, kur kreiptis paramos. Atsiranda tarpininkavimo įmonės, kurios rašo projektus, kurios ima didelės pinigų sumas, o ūkininkas, kuris, sakykime, kaip sakyt, gyvena dėl išgyvenimo, jam 1000 eurų už projektų parašymą yra didelė pinigų suma. Anot Žemaitijos krašto ūkininko Marijaus Čekavičiaus, nesiimant reformų per ateinančius 50 metų išnyks apie 300 tūkstančių smulkiųjų ūkių, kartu kaime neliks ir gyventojų. Reporterės Domantės Lavinskaitė ir Zina Paškevičienė.